Esu Kamilė ir šiuo metu dirbu jaunesniaja programuotoja. Mokykloje domėjausi labai nemažai dalykų, man patiko ir sekėsi tiek matematika, tiek biologija, tiek chemija. Ir įvairių užklasinių veiklų metu susidomėjau genetiką, įstojau į Vilniaus universiteto genetikos bakalauro studijas, o dar po metų įstojau ir į gretutines bioinformatikos studijas su tikslu praplėsti savo žinias šioje srityje. Pradėjau studijuoti bioinformatikos gretutines studijas, ten turėjau keletą modulių, kurie buvo būtent susijęs su programavimu. Ir tuo metu mane jau tai pradėjo dominti, tačiau IT kaip karjeros dar tikrai tuo metu nešvarščiau. Tačiau prisijungiau prie Vilniaus Lithuania iGEM komandos ir joje pradėjau dirbti kaip bioinformatikė. Dirbant laboratorijoje, žinoma, reikia būti kruopščiam, atidžiam, yra sudaromi tam tikri procesai, sakykime, pradžioje atliekami tyrimai, paskui gauni kažkokius duomenis, tuos duomenis apdoroji, darai kažkokią analizę. Programavime, sakykime, šitas procesas yra tikrai trumpesnis, greičiau apdorojamas, kadangi tu gali kažką suprogramuoti ir tą rezultatą gauni iš karto, tad ar padirbant laboratorijoje, tie rezultatai gali ateiti po mėnesio, po kelių ar net po metų. Besimokant savarankiškai programuoti, jaučiausi, jog neturėčiau kažkokio tikslaus plano, ką mokytis toliau. Socialiniuose tinkluose užmačiau būtent reklamą į Sourcery Academy. Pasižiūrėjau programą ir supratau, jog būtent tokios programos ir ieškojau, kur galėčiau išmokti ir frontendo, ir backendo. Nieko nelaukiau ir užsiregistravau. Dalyvių atrankoje buvo tikrai nemažai. Ir aš, kaip neturinti jokio universitetinio išsilavinimo, tiesiog tokia savo mokslė, galvojau, kad, na, galbūt neturiu labai daug šansų. Kai sužinojau, jog patekau į akademiją, tai buvau tikrai labai maloniai nustebinta. Akademijos metu tikrai buvo nemažai iššūkių, turėjome paskaitas vieną kartą per savaitę, bei taip pat dirbome prie projektų mažose komandose. Tam skyriau daugiau negu tas rekomenduojamas 10 ar 15 valandų per savaitę. Vien dėl to, jog pats projektas buvo labai įdomus ir tiesiog jau po kurio laiko tų valandų net nebeskaičiuodavai ir tiesiog dirbdavai, nes tai teikia malonumą. Gavus pakvietimą į darbo pokalbį, labai ir apsidžiaugiau ir nustebau. Mano komandoje buvo tiek mano mentoriai, su kuriais dirbau akademijos metu, tiek lektoriai. Tai iš tikrųjų buvo labai šaunu matyti tos pačius žmonės, tos pačius veidus komandoje ir tai tikrai padėjo įsilieti į komandą greičiau. Mane labiausiai iš tikrųjų motyvuoja ir inspiruoja yra galimybė save spausti, iš savęs duoti viską, ką įmanoma. Kas man labai iš tikrųjų patinka galbūt šitoje įmonėje, jog yra daromas didelis pasitikėjimas ir jaunesnysis programuotojais, ir jiem yra duodamas tikrai nelengvas užduotis, o jos yra įdomios ir taip per tas užduotis iš tikrųjų labai daug patobulėja ir dar atsiranda daugiau motyvacijos dar daugiau padaryti.